Nu tai pradėk daryti. Tai pradedam. Tai Arūnas Marcinkevičius, mūsų Savaitraščio kolega, savaitė skyriaus redaktorius. savaitraščio savaitė skyriaus redaktorius, bet ne šiaip savaitraščio, didžiausias tiražas 180. 80 tūkstančių. Arūnai, tu mane kažkaip glumini. Aš vis galvojau, ir dažniausiai mes kalbam apie didžiausią, tingiausią Lietuvos žiniasklaidą, turim omenyje paprastai ką. Nu, turim Du pagrindinius dienraščius. du dienraščius, o jūsų kažkaip niekas net nei mini, nei kritikuoja, na, bent jau žiniasklaidos analitikai kažkaip pamiršta. Čia kaip taip atsitiko? Na, aš manau, tai dėl keletų priežasčių. Vis tiek žmogų valdo stereotipai. Kas įsikalė per 20 metų, tai atrodo taip ir yra, kad yra du pagrindiniai dienraščiai, nors jų tiražai, aišku, yra tragiškai nukritę, vertinant, kokie tie tiražai buvo prieš 10 ar prieš 15 metų. Jos net kartu sudėjus dabar Bet turbūt. stereotipas yra gajus. Nu, atrodo, kad jie yra stiprūs ir lemiami. Bet Tai jūs gal nestiprus ir nelemiame tada, gal kitas čia. klausimas, kaip yra iš tikrųjų su tais dviem pagrindiniais dienraščiais. Kitas momentas, savaitraštis savaitė bent iki šiol niekur beveik nesireklamavo. Net jūsų svetainė internetu tokia labai kukli. Labai kukliai, irgi nelendant per daug į ekraną, galbūt, nu, kažkuria prasme ir nerezinant šio pasaulio didžiųjų su savo pakankamai geru tiražu. Jūs taip tyliai, tyliai, ramiai prisisėlinot prie visų didžiųjų ir peraugot tiražu ir dabar sau ramiai dirbat. Mes visą laiką ramiai dirbom ir manau, trečias ir svarbiausias momentas, kodėl toks yra tiražas, tai kad savaitraštyje praktiškai nėra neigiamos informacijos. Yra arba pozityvi, arba teigiamas emocijas sukelianti informacija, arba dar praktiška informacija. Aišku, iš numerio į numerį eina vadinamoji aštri tema, kuri, nu, nori, nenori, gali sukelti neigiamą emociją, bet jinai nėra užrašantinta, kad, nu, pateik, va, Jėzus Marija, kaip pas mus yra blogai. O kodėl jūs atsisako to? Nes na, tas negatyvas, jisai seniai įrodyta, labai lengvai pritraukia dėmesį ir netvark nereikia. Jūs tada vargstat, taip išeina. Nu, mūsų tiražas parodo, kad vis dėlto esame teisi mes, o ne kita visa likusi žiniasklaida. Bet, Arūnai, tu minėjai pozityvi informacija, neutrali, objektyvi, stengiatės, ten tekstų visokių mes esame matę, bet yra ten ir nuomonių, ir visada yra, tarkim, viena kažkokia tema, kelios nuomonės, beje, ir kritiškos. Kaip tu vat, pats skiri, kas yra ta neigiama informacija ir kritiška? Nes kritiškos tikrai yra, tiesiog tu sakai, neigiamos nėra. Neigiama informacija, tai turiu visų pirma vadinamąjį penktąjį puslapį. Nušovė, papjovė, išprievartavo, išvirė ir suvalgė. Pas mus to absoliučiai nėra. Užtenka apie visas tas prieblandas ir gatvės pjautynes rašo, kas tik nori. Antra, pas mus nėra politinės kasdienybės, kas ką apjovė, apspjovė ir kas ką aplojo. Girtas vairavo. Ir kas ką girtas vairavo ir panašiai ir panašiai. Tai yra, pas mus nėra to, pasakyčiau taip, pas mus nėra to kasdieniško paviršutiniškumo. Buities. Kasdieniško paviršutiniškumo visoji prasme. Nuo politikos iki pornografijos, iki kriminalinių naujienų. Kas teka kaip purvina upė kiekvieną dieną. Susidūrė, sudaužė mašiną, pakliuvo girtas, tas tą apstaukė, tas tam pasakė tą. Ir tai teka kaip purvina upė kiekvieną dieną, kiekvieną dieną, kiekvieną dieną. Visiems nuo to yra bloga ir to nenori dauguma matyti. Televiziją, žinau, priversti žiūrėti, bet pagrindinių dienraščių tiražai parodė, kad žmonėms to nereikia. Bet žiūrėk, na, jeigu to žmonėm nereikia bent jau iš spaudos, televizijoje matyt tas patraukliau gali būti pateikta šiais laikais, žinai, rodant muziką gražią, ten dar ką Nu, nors uždedant, televiziją gali išeiti pastiprinant. pasidaryti kavos, gali prisitildyti garsą, sėsti prie kompiuterio, kas 10 minučių užmest vieną akį, a, dar rodo, nu kažką darau. Bet Arūnai, o tau kaip žurnalistui, kurie, na, dažnai žurnalistai mėgsta tą truputį kaip čia na, gyvenimo kartėlį, kas arti to negatyvo būna, tu nepasigendi kaip žurnalistas? Ne. Mane labiausiai domina gyvenimo įvairovė ir gyvenimo įdomumas. Tai yra žymiai mano galva toliaregiškiau ir informaciškai perspektyviau vystyti būtent šitas dvi temas, negu jotant negatyvą. Įvairovė ir įdomumas. Taip, gyvenimo įvairovė ir įdomumas. Niekas netelpa į bet kokias schemas, gyvenimas yra visada žymiai įvairesnis ir įdomesnis ir tą įvairovę ir įdomumą reikia ieškoti, atrasti ir parodyti. Bet tai, kad tu sakai įvairovė, iš esmės prieštarauja kitam labai dažnam dabar principui, tarkim, tom temom, kurios, na, kaip čia jas pavadinti, na, įsikala ir kokią savaitę arba mėnesį, visi tampo kaip jau tą, kaip čia, lavoną tokį, žinai, Nu, bet bet vis tiek tai tampo. čia televizijos ir dienraščių valgis. Čia Bet ne ir mūsų maistas. portalai truputėlį to valgo irgi Nu, irgi šiandieną. valgo, nu ir kas. Mes savaitraštis. Mes einam per reiškinius. Faktai, mes, jeigu mes vaikytumės faktų, mes turėtume būti dienraščių.
Bet mes nesam dienraštis, mes esam savaitraštis, todėl mus domina, kokie vyksta procesai. Bet jūs ne vienintelis savaitraštis. Žiūrėk, nu, rinkoje seniai yra irgi analitinių atgimimas, pavyzdžiui, ir kiti, bet kažkodėl dabar savaitraščiai 15 minučių patapo. Tai jums jau pradės alsuoti turbūt greitai. Sėkmės. Konkurencija kaip evoliucija. Tai skatina vystimasi. Arba tu išliksi, arba tu išnyksi. O gal gali paaiškinti, kodėl kitiems savaitraščiams iki šiol, na, vat, to paties nepavyksta padaryti? Tu turi savo atsakymus, vis tiek stebit konkurentus, gal čia nebus paslapties, kur čia jūsų receptas skirtumas nuo jų. Kiti juk ir paramą net gauna, pavyzdžiui, ir iš fondų paramą gauna, ir rėmėjų tokių nuolatinių turi, jūsgi tokių net neturi. Absoliučiai ne. Patys. Nu, matyt, esam kokie esam. Per tiek laiko rinka susiformavus, nu, skaitytojų požiūris į mus ir matyt, ir lemia, kad yra 180 000. Kai yra viskas nuo politikos iki šiltnamio. Jo, bet, žinai, žiūrint, jūsų leidinys atrodo, pasakysiu, kaip, na, man matosi, bent jau ypač dabar, kai žiūrim tokius ne dienraščių tipo leidinius, o savaitraščius arba mėnraščius, dauguma jų, na, pagal savo popierių, spaudos kokybė yra tokie, na, kaip čia pasakyti, labiau linglianso, jūs tokie paprasti atrodot. Pas mus svorio centras yra mintyje. Sakiniuose, kurie neša informaciją. Bet jūs neigėt mitą, kad dabar link tos kokybės technologinės reikia judėti. Niekas nesivaiko minties kokybės. Visi žiūri arba popieriaus kokybę, arba negatyvumo purvo gilumą ir platumą, o minties kokybė, kad parodyt gyvenimo įvairovę ir gyvenimo įdomumą, kažkaip tai tas neiškrenta. Reikia turėti ką pasakyti. Jeigu tu parodai, kaip vieni ant kitų loja, ar kaip kiti daužosi mašinose ir panašiai, nu. Ta visi žino, tu kas naujo pasakytų? Nu, nieko. Ar tai, kad tu dabar šneki, čia galima vadinti, na, nežinau, lyg ir nieko naujo. Žurnalistika visada turėjo būti įdomi, įvairi, tą visi kalba ir deklaruoja. Nu, taip, bet tai reikia parodyti darbais. O kodėl taip sunku, nes šiaip jau, nu, visais laikais sakė, žurnalistikos išskirtinumas, įvairovė, įdomumas. Čia ką sunku taip padaryti šiais laikais, ko čia trūksta? Žurnalistų kompetencijos, pačių žurnalistų trūksta, redaktorių po... Noriu pagirti Lietrytį. Po kiek pagaliau laiko pasirodė puikiai tema, pakalbino Daunorą. Liuks, nu, o ką, mažai tokių užmirštų asmenybių. Kaip viena vienintelė tema, kaip vienintelis pavyzdys. Kaip ištrodo iš nieko padaryta puikiai tema. Bet tokių temų yra va. O jeigu plaukiama, kaip toliau papjovė, nušovė, išvirė ir suvalgė, arba kas, kurie apspjovė, yra apskandalino, ir tai atrodo bus labai įdomu, nu, tai tiražai reitingai rodo, kad tai neįdomu. Žinai, tu kažkaip paradoksalią mintį pasakai, kaip iš nieko padaryti va, kai dabar mes matom iš labai rimtų dalykų gaunasi šnipštas. Na, netgi tos pačios temos labai rimtos, pavyzdžiui, kaip ten Snoro istorija ar kažkas tokio. Seime tyrė, kažkur tyrė milijardai dingo, bet žurnalistiškai kol kas aš bandžiau stebėti, kiek bus tokių tyrimų, kur iš tikrųjų bus kažkas tokio atskleista. Nu, nėra. Apart intrigų, ten kas nors įsinešė pinigų, neįsinešė pinigų, bet jos nelenda į gilesnius tyrimus kažkodėl. Aš manau, labai gaila, kad švedai iš verslo žinių nepadarė dienraščių. Vakas galėjo tapti. Nu, verslo žinios yra dienraštis, tai verslo. Ir išsivystyti platesnė prasme dienraščių. Mūsų du pagrindiniai dienraščiai, mes abu puikiai suprantam, kaip jie yra valdomi, kokį motyvą jos valdo ir kaip jie laviruoja. Va todėl yra tai, kas yra tai. O perspektyva, na, sakykime, jūsų pavyzdys arba koks nors dar kitas gali įkvėpti, pavyzdžiui, nu, hipotetiškai, sakykim, rinkoje, o jų dienraščių atsiradimą. Kodėlgi negali atsirasti? Jeigu būtų pritrauktas geras kapitalas su tikslu kurti dienraštį, kuris pateikinės ne apmokėtą informaciją, o stengtis išgyventi vardan skaitytojų pasitikėjimo, toks išplauks. Bet jeigu vėl viskas bus perkama, parduodama ir permokama, nu, tai bus, ką turime. Arūnai, keistai kvailą klausimą užduosiu. Aš kaip tik rytoj vykstu į Švediją į tokį vieną formą skirtą interneto laisvei, kur daug kas siejama būtent su interneto laisvė pozityvaus ir žmogaus teisių stiprėjimas ir saugumas visuomenės ir verslo plėtra. Kaip tu galvoji, vat, tavo pozityvisnis mąstymas ir leidinio pozityvisnis mąstymas gali būti impulsas didesniai daliai žiniasklaidos ir na, sukurti tendenciją? Žiniasklaida valdo kapitalas. Jeigu kapitalas skaičiuoja pinigus, kuriuos jis nori gauti šiandien ir rytoj, nežiūrėdamas į perspektyvą, to nebus. Bet jeigu ateis tie žmonės su kapitalu, kurie nori šiek tiek pakeisti žaidimo taisyklės, tad galbūt kažkas pasikeis. Jeigu to nebus, nebus. Tai pažiūrėsim, pamatysim. Nu, pažiūrėsim, pamatysim. Ačiū.